Labas, sveikite įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš ežerų krašto iš Utenos, kur Utenos Juventus yra pasiruošusi priimti Marijampolės Sūduvos Mantingos krepšininkus karalių. Priekį arenos šeimininkus, 8-6, čia žmogus, kuris puikiai sugeba. Šansas Juventusui pasididinti savo persvarą, ten visiškai laisvas buvo Šulskis, čia ne ką mažiau laisvas ir išlaiko vidurgį. Marijampolės krepšininkai šioje tarpusavio serijoje, čia labai graži Sūduvos pradžia, panašu, jog lieka tik labai gražiu ir labai tolimu atsiminimu. Šerdėje prie linksminimuose Utenos Juventusas, atrodo, jog bus kabintas kamuolys dėjimui, dėjimo nėra, yra 2+1 krašto puolėjas. Dabar Jezukevičius dar kartą leidžiasi, tiksliau, leidžia varžovams išlupti kamuolį iš rankų. Ir Utenos Juventus, ne, be gailėšio, dar ir spaudžia varžovus. Praeitą susitikimą mes pradėjom labai susikaustę, labai išsigandę. Čia Aurimas Kieža pagarba veteranui. Šeimininkauja. Turėjo erdvės Runkauskas, tingėjo panašu, jog atakuoti ir įsirašė. Tais žodžiais prabyla raudonieji velniai. Čia gražus perdumas Kieža ir Kieža su atakai skirtų komandos ataką. Čia Liesis gražiai suranda Kiežą, Liesio perdumai tikrai palieka gerą įspūdį. O čia du Beniušio taškštėje kartu su Beručka, Šulskai Giga ir Tarvidu. Beručka paglosto Ličinykas. Jo perdumas dar sikį iš toliau atakuoja ir šį kartą pataiko. Pataiko Kvidas. Ir skirtumas jau tik 31 taškas, Runkauskas iš karto balų skaičių. Iš toli Žvirblis ir Kevičius klysta. Bent jau kiek retesnės Sūduvos klaidos antroje rungtynių pusėje, čia Žvirblio. Šių rungtynių turbūt nenorės atsiminti Tautvydas Kliučekinas, 0 iš 5 metimų. Beručka iš toli, taiklų. Šiuo atžvilgiu jis yra antirekordininkas šiose rungtynėse, Jogminas. Žaidimo niuansų žinojimo dar trūksta šiem dviem žaidėjom. Čia taip, Jogminas. Galutinis rezultatas 93-57. Tad Sūduva bent jau nepralaimėjo žiauriau, negu pralaimėjo pirmasis tarpusavio rungtynės.